faktiškai labai geras tas laikas. Pirmas varžybėlės, pasižiūrėt, koja eina, neina. Kad galima vat, susirinkti, pamatyti kolegas, tai turbūt, kad vienintelė atgaiva, nes tas pavažinėjimas po vieną pasustravą, tai man kažkaip nelabai žavė toksai. O iš tikrųjų, tai toksai vat, tikrai malonumas po tiek laiko. Dar gerų orų į gamtą, į žmonės. Pamatyti žmonės jau yra faina. Kaip pasakyti, tas yra turbūt saugiausias variantas iš visų įmanų, nes startuoja po vieną, važiuoti net taisyklės liepia po vieną. Ir nėra to tokio susitelkimo, susibūrimo vienoje vietoje, kaip kad grupėje, kad būna ar starto laukiant, ar važiuojant. Tai nu, turbūt dėl to ir gavom ir tą leidimą, ir tas visas vat, renginys čia pavyko iškurti ir pravesti. Tai, nu, vat, oras visą laiką geras, popuolą užsakom neblogą. Dėl to jie šaunuoliai yra, jau neįlį metų jie daro ir to entuziazmo kuo daugiau. Aš manau, kad jie vos ne visada sezoną atidaro, parodo pavyzdį, kad jau reikia išvažiuoti į plentus, viskas labai gerai. Tai tų dalyvių vis dėlto 126 tai nėra taip mažai. Šaunuoliai, kuo daugiau tokių varžybų, kuo daugiau entuziastų, kurie galėtų pravykdyti varžybas. Vis dėlto dviratis yra nu, ta priemonė, kuri žmogui sveikatą duoda, neatima iš jos. Sekėsi visai neblogai. Turim dvi prizinės vietas. Palinkėsim, kad greičiau baigtųsi šitie visi nesklandumai ir kad prasidėtų normalios varžybos.